Sakom, tu vienas, du, trys, taip, žinai, ir pačioj pradžioj ir... Taip ir... Patinka. Taip... Vienas, du, trys. Jau, sveiki visi, Pralaužk vieną šaltą ir vėl su jumis. Iškart norime padėkoti savo visiems Patreon remėjams. Kviečiame visus norinčius prisidėti prie mūsų veiklos, kad mes neįtume į minusą ir kad mes egzistuotume toliau. Gerai, užteks apie pinigus, kurio čia, ir šiandien pas mus svečiuojasi labai įdomus žmogus, tikrai įdomus žmogus, jokingas žmogus, tatuiruočių meistras, vaikų mokytojas, komiksų mėgėjas, video žaidimų mėgėjas, Algimantas. Sveikas, Algimantas. Sveiki gyvi. Ja, jei gausi mikrofoną, jo, arba pasisuk. Jau. Sveiki gyvi. Taip, sveikas dar kartą. Girdžiuosi. Aš manau, kad girdėsi. Jau, bus gerai. Airdas jau pasakė, sako, vaikų mokytojas. Į tai žvelgiant, neatrodo, kad būtų vaikų mokytojas. Jokio būdų neatrodo. Vaikus mokyt pradėjau aš prieš metus laiko tik tais. Aha. O prieš metus laiko aš buvau dar toksai į panką labiau bakurėlis negu į mokytojai. Tai vaikų mokytojas, kaip mokymas, kaip matot, biški gal mane ir patvarkė, nėra taip jau blogai, bet jo, anksčiau būdavau dar kitaip. Jaunimo centre, ne? Jo, jaunimo centre. Ir tu mokai būtent? Komiksus. Iliustracija ir animacija. Trys grupės. Okay. Jo, turiu apie 60 vaikų, kažkas tokio. Visokių metų, nuo 7 metų iki 16 gal vyriausias. Taip, tai visko yra eilė laukiančių rajone, kurie... Aš žiūrėjau, ten nebėra vietų. Nebėra. Viskas. Jau važiavau, nebėra vietų. Žinai, kada nebebuvo vietų, po savaitės laiko rugsėjo pirmos jau nebebuvo vietų. Wow, okei. Okay. Taip tėvai nori atsikratyti vaikų, žinai, sakai. Taip tėvai nori atsikratyti vaikų. Kokia būna pirma reakcija, kai atveda ir pamato, kad... Tu būsi. Bet šaibos mokėtas jau tai. Kaip ir sakėt, nelabai atrodau kaip mokytas, tai bairis yra toks, kad jie bijo mane šiek tiek. Aha. Bet po to pamato gal, kad nėra tiek ko bijot labai ir mes su vaikais puikiai sutariam. Mhm. Bet pradinis vaizdas tikrai jiem yra, kad jie manęs bijo šiek tiek. Mhm. Gal pabandykime labiau truputį, nes mes... Bet po to visos atviruotės ir baisus veido bruožai. Nu, eina, na šalį. Išnyksta. Jo, žiūrėk, pakalbėkime dabar apie komiksus. Taip. Apie komiksų kultūrą, taip, kurios nėra Lietuvoj. Taip, niekada nebuvo ir dabar tai yra tik tais mažas išlindęs daigelis. Bet mes augam link to. Augam link to, taip jo, normaliai? Jo, augam link to. Nu, skaitykim, ką mes turėjom. Manga buvo ten tie vienu metu išėję. Nu, manga... Ar manga, čia, ar manga skaitasi kaip komiksas? Aišku, skaitasi kaip komiksas, bet čia taip... visai kita rūšis. Čia taip pat, kai sakyti, ar animacija, ar anime, ane? Aha. Nu, sakykim, tokia bendra haliunkė. Okay. Tai abudu paaišyti animaciniai darbai, bet vienas vadinas taip, kitas vadinas taip. Taip. Aišku, jie turi savo kultūrinį pobūdį. Čia pirmiausia prie to grįžtam. Bet jo komiksai Lietuvoje, mes turėjom bandymų, gerų bandymų. Su Simpsonais buvo berods, ne, kažkas vienas. Flintas. Ne, Flintas. Flintas žurnalą galia būdavo. Flintas, taip, jo. Taip. Tada adaptavo šitą ančiuką. Aš pats šitų niekada neskaičiau. Per daug nebuvau fanas. Ančiukas jau čia buvo jau populiariausias iš visų, nes... Bet smagu tai, kad mes visgi išlaikėm savitą susidomėjimą, ne visi, bet žmonių grupės, kad mes still paklausė beleko, žiūrėjai Infinity War, žinai Venomą, visi taip, žino taip šitos dalykus. Netgi visi turi ir tą savo pasirinkimą, kas mėgsta DC ar kas mėgsta Marvel. Taip. Kas irgi labai svarbu visiems žmonėms. Tai tas egzistuoja, visi nuomonę turi, bet nieks nėra skaitęs komiksų. Nes aš šiaip išskirčiau į kokias tris grupės komiksų. Normaliai, tai yra, ta prasme, yra superherojų komiksai, vienas toks universe būtų, yep, žinai, paskui būtų internetiniai, yep, tie visi lame, aš žiauri nekenčiu internetinių komiksų, man nepatinka. Greiti, smagus, trumpi komiksėlė. Jo, jo, šitie ir trečias about tai būtų nothing, tokie indie komiksai, ta prasme, ten gali būti apie bet ką, tarkim kaip Mausas, ar ne? Tai va tokio va pobūdžio yra. Teisingai, ir dar gali primesti hentai seksualinio pabūdžio komiksą. Ramono, čia greitai labiau apie šitą papasakoti. Jo, taip, taip. Taip, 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 taip. Incas hentai pasijūrė. Yra šitas dalykas, aišku. Patys populiariausi tai vis tiek išliks superhero, nes mes ir daug filmų turėjom, kas skatina veiklą išlikti šitiems komiksams.
O kitos grupės komiksų turi savo mažas grupės, fanų tarkim, kurie ir tesidomi jo. Bet jos, sakykime, niekada neišnyksta, yra kaip, kaip sakykime, muzikos stilius, kuri mėgsta grupę žmonių, bet jie vis ir mėgs, ir mėgs, ir mėgs. Jie smagus, jie tikrai smagus, bet tu turi labai mėgti būtent tą tipą. Nes aš būtent žmogus esu super hero, kur čuvakas turi daug galios ir visus iškelia. Tai tu Marvel ar DC, kurią pusę į universe? Čia labai tas tai toks klausimas, nes žiūrint mėgstu labiau visą DC tamsumą. Aha, jo, taip, taip, bet stinku. Žiūrint DC pastaruosius darbus, ką išleido, nu nebuvo labai gražu. Marvelis visgi išleido daug geresnių darbų. Bet visgi lieku prie DC, mano favorite yra Batmanas. Aš jūs užsirašęs, šitą pats skaičiau Arkham Asylum su Grant Morrison, kur parašė. Bet šitas vat yra afigienas. Dude. Ten ta visa estetika ir ta tamsuma, čia kas, realiai vat, dėl linko aš dabar einu, kas yra tas komiksas, ar ne? Ar tai yra tekstas, ar tai yra piešinys? Scenarijus. Jaučiu scenarijus, apie ką viskas vyksta. Piešimas jis daug savo žavesio duoda, kiek įgyvendintas pats darbas, ką menininkas kokį stilių pasirinko. Bet visgi tas pats kabliukas, kokį tu blogietį pamatysi, kokie personažai žais, kas nutiks superherojų. Gal tai yra svarbiausia. Nes yra jo, tarkim, varti knyga, yra pilnas lapas, tuščias teksto. Ten tiesiog yra nupiešta, žinai. Jo, čia kaip ir tikriausiai sakai, yra svarbiausia ta žinutė dabar pertikti. Svarbiausia žinutė, skaitanti po geriausius komiksus apskritai. Saugusiam paimkim Watchmeną kokią, ne, grafinę novelę. Tai kosmosas. Kosmosas savo siužetų, kas vyksta, kokį tam su miestą padarė, kad visas karas šaltasis, atominės bombos. Buvo žiūrėti, kas toliau. Didelė įtampa, didelė rizika tarp tų visų blogiečių, kas tikrai blogas, kas tikrai geras. Tu visam tam pasaulyje ir vartaliojas. Man, pažiūrėjau, aš čia, kalbant apie Batmaną, tai aš visiškai nesidomiu, net nežiūrėjęs daugumos filmuose, bet man, pažiūrėjau, Batmanas, kaip sakai, estetika savo. Visi tie plakatai, kai būna, pažiūrėjau, pas tave gražiai, irgi ten tiesiog tu žiūri ir tu afigienai gražu, tipo, visi, visas tas kaip, būtent Batmaną. Man kiti gal mažiau biškai patinka, bet... Apskritai, Batmanas visi čia galim sutikti, kad jis vaizdiškai yra tobulai nepriekaištingai padarytas jų personažas. Kalbant apie evoliucionavo, taip pat labai... Kalbant apie visą personažo dizainą, yra neišmušami, kur tu negali išmušti, ir yra klaustukiniai, kurie gal galėtų būti geresni. Pavyzdžiui, Spider-Maną keistumėt. Spider-Manas yra Spider-Man. Nu jo, viskas, taip. Jis turi savo spalvų paletę, jis yra grakštus, viskas mato. Batmanas yra Batmanas. Tik po to jisai... Galim žiūrėti filmų Batmanus. Kažkada Batmanas buvo ir su Timpom. Nu, jo, visokių buvo. Bet žiūrim adaptacijas dabar naujojo Batmano, ką žaidėm, o ką žiūrėjom. Tai jo, jis jau yra tas visas sustatytas. Boom. Tik Batflikas norėjau parodyti tą superhero kūną. Nu, bent čia still grįžtam prie to pačio Batmano, tik tai žaidžiam su fizinė būklė. Nu, ir plus visi gali relatinti Batmano, nes yra čiuvakas prie šaibų. Jisai neturi kažkokio gamtiško dalyko, taip, aš turiu šaibą, išėk lėktuvus. Šitas visada atmeta tą. Esat galvoję, kuris kurį nukopijavo? Aišku, laikotarpis pasako, kuris Tu ten tiesiog pasižiūri į metus ir žiūri, kas kurį plius minus kopijavo. Bet atsekant Tony Starką, ne, ir po to šitą Batmaną, tai lygiai tas pats. Ir po to, kai pradedi šakotis, kas su ko draugavo, irgi eina link lygiai tas pats. Tai visas Marvelis yra lygiai toks pat kaip ir DC. Kažkas labai panašau. Įdomi tas komiksus skirti. Bet Batmanas still my favorite. Čia jaučiu išliks visam gyvenimui. O man dar šiaip tas yra, kad kaip pažiūrė, reikia, nu, ten yra teksto mažai, nebūna. Ir kaip reikia, kad per ten kelis sakinius pertik visą tą... Čia yra, atrodo labai lengva, bet iš tikrųjų sudėtinga. Nėra. Čia ir atsiranda to paišytojo žmogaus gemėjimas pertikti. Kartais turi keliom linijom pridėjęs prie rankos, gali padaryti, kad jinai juda, kad jinai duoda smūgį. Tada turim visus tos dialoginius langus, boom, pow, boom, kur parodo gali, kiek mes duodam ir panašiai. Veiksmą jį labai sunku nupaišyti, tai yra didelis darbas atrasti tiksliai, kur tu ką nori pasakyti prie šitos istorijos.
Bet visgi galima. Yra ir technikos, kaip tu gali išjudinti ar padaryti tą, paimkim, flešą greitai bėgant. Jo. Mums reikia daryti, kad jis bėga aplink pasaulį. Tu nupaišai žmogų bėgimo versijoje ir aplink jį pridedi žaibų ir daraisi, kad čiut nepasikartoja detalės to žmogaus. Jo. O po to gali vaizdą paišyti, kaip jis bėgioja tarpikim aplink visą žemę. Žemės rutulį ir milžinišką kokią elektrošuolį. Tu iškart supranti, kiek daug ten veiksmo vyksta. Jisai gal bėga suks ateitį dabar. Tai jo, bet va, labai tarsim, detalė dafiga yra. Kiek laiko užtrunka padaryti? Šiaip oh yra, my god, so va, long. Too long, va būtent, tarkim, tas, kur sakiau pradžiai Maus, tas komiksas apie antrą pasaulinį ir holokaustą iš peliukų pusės. 13 metų. 13 metų. 13 metų, tik 13 metų. 3 ar 2 tos dvi novelės yra parašytos. Nes kiekvienas, ta turi, kiekvienas tas mažas pešinėlis yra iš dafika skečių išrinktas. Jo, jo. Bet ten, va, dar kas dar yra įdomu, ten atrodo labai paprastas piešimas yra, žinai, nėra ten tų, ten, man, juoda balto. Bet kai paskui pasižiūrit į detalės, ten gali iš tų skirtingų langelių sudėti vos ne vieną portretą. Ir ten galvasi toksai, vup. Taip, visas prikolas ir yra, tipo, kiek laiko užtrunka, kiek tu nori įdėti ten darbo. Jeigu tu slepi kokią mintę, net ir filmus, tarkim, žiūrėk. Kiti filmai buvo statyti dešimtmečius tiesiog. Marvel filmai, visi šūdas. Tu tarsi, visi parastatyti pagal tą vieną scenarių, įdedami naują herojų. Viskas tas pats. Nu jo, yra daug labai tiesiog. Apie filmus iš vis čia gali milžinišką tą diskusiją užvesti, kas čia vyko apskritai su to Marvel'u DC. Viskas prasidėjo Marvel'o nuo Iron Man'o. Jo. 2.8. Liktais. Taip. Bet tai visai pavykęs buvo jisai, ne? Nu, labai jo, pavykęs. Jo, jisai pavykęs. Labai pavykęs, po to perspaudė. Ja. Pirmas buvo labai gerai. Iš visos tos košės, sakykim, aš sutikčiau su tavo nuomonę, kad gan visi nevykė, bet vis iš tos visos košės iškrito tų grūdelių, kur gali sakyti, jie, gal kažkas naujo. Kad ir pajamus tą Black Panther, ne? Ja. Tas pats, kaip pasakai, iš tos pačios visiškai operos spausta, bet buvo smagu pamatyti kitokią kultūrą, new technologies, biškį įmetė kitokio vaibo. Bet tik ir tie. Man su Black Panther nepatiko, kad negalėjai neigiamai vertinti tą filmą. Jo, va būtent, dar plus buvo šitas žiauriai. Rasistinės. Taip, diversity, visas šitas reikalas buvo labai stiprus. Čia čistai rasistiniais. Ir ten per pirmą savaitę, ten IMDb pirmą vietą. Jep, ten filmas dar nemaros nebuvo išleistas, jau ten pirmą vietą yra. Tai rasizmas dabargi tokia didelė problema dar visai, kiekim. Įdomiai, kaip vaikai supranta visą šitą dalyką. Tipo, rasizmas mum dar visai kitaip atrodo, tarkim, negu mano mokiniam visiems. Tai tampa prikolų. To nėra, to nevyksta. Tai kur vat pasistebė, kur atsiranda tas maždaug? Žinai ko, rasizmas yra labai geras šaltinis geriem bairiam. geriem bairiam ir geram raustui. Labai milžiniškai yra tarp vaikų rausto kultūra, kaip mes anksčiau gal kumšiais įsiaiškindavom daugiau, arba tiesiog pribėgdavo spirdavo į nugarą. Taip, ką dabar tavo veidą persvalinimą kitas spalvas? Ne, raustas, yra raustas. Nieks nieko nekimba, fizinio jokio nėra. Man atrodo pats minėjai, kad tu darai betlus, jeigu susipykta vaikai. Yra, jo. Kas jau patiko, jo. Jo, nu tai, jis mane negali. Jie slaginai tą tokią apvalų žinai ringą, įmetu du vaikus. Vaikai daug keikės, bet pas mane negalim keiktis, jie vis tiek keikės. Ir negalim pyktis, nes jie turi pailsėti nuo mokyklos. Jie mokykloje pilnai prisikeikia, prisipyksta, tai ten toksai burelis paišyti, nusiraminti apskritai. Bet jie visgi viens kitą paraustina ir pasako tu ir keiksmažodžių, tai ko pasako, jie į nuobaudų kartais gauna ir jie eina eilėraščių betlą viens prieš kitą. Wow, okay. Arba daro re betlą. Ameteuras can get, bet tai vyksta. Tai yra tokios minimalios bausmės, sakykim, už tą klasės sudrumstimą. Bet visokių ir aš myliu labai tą savo vaikus, nice. Nice, geras. Kiekvienam turi pravardę sugalvojęs, tavo šiek tiek. Sobal. O tu pats kuri kažkokią savo komiksą? Turi? Kontentą, ne? Ne, niekada nekūriau pats savo komikso. Bet turi, sakai, idėją, turi sukūrės tą personažą. Aš visada paišau, visą savo gyvenimą paišau.
Tai aš turiu daug idėjų skečiniam pavidalę. Mhm. Žinai, kas ten galėtų būti, bet aš niekada nieko nedariau, sakykime, į komikso pusę profesionaliai iš tų dalykų. Mhm. Nes vis atrodo, kad tu gali daryti iki kažko labai gero. Bet ir... Lietuvoje, man atrodo, šiaip lietuška daryti rinką nemažai labai, kas, į... kaip sakyt, pat kalbėjai, kad nėra kultūros visos. Tai... Nėra tos kultūros, tu... kad ir išleisi kažkokį naują, ne, superherojų ar, tarkim, komiksą. Tai pirmiausia, kokią publiką pasirinksi, ar tu eisi į vaikų tarpą. Vaikam nebus tikrai įdomu dar vienas Batmanas ar ten dar vienas maišytas koks superherojus. Taip, taip. Visgi jau, būkim biedni, bet teisingi, viskas sukurta jau. Aha. Tai geriausia būtų taikyti vyresnę publiką. Ir aš su savo komiksais, manau, ir paeičiau vyresniai publikai, kurie būtų kažkiek tai... Matėt, tu ar dabar, Olegos knygos... Mes buvome. Ja, buvo. Olegos knygos iliustracijos. Jo. Tai va tokiu tipu, aš turiu keletą tipo variantų apie apsinešusi bičą, kuris taip pat turi problemų su ateivis. Ir aš naudoju... Okay. Daug referencų į Alieną, tas ateivis žiaurus ganėtinai, sakykime, Predator, bet jis gyvena su to Robertėliu, kuris yra High Rob. Jo, jo. Tai yra tokių konceptų, žinai, crazy, esu sukūręs, bet niekada ne... Neskaitas, kur apie kažkokį kaimėtį... Jo, yra... Man patiko labai. Yra dar vienas irgi apie kaimo viruką, irgi labai labai paprastas paišymo stilius ir irgi apie visokias kuriozinės situacijas, bet irgi kalbam į vyresnių žmonių. Mm-hmm. Aš niekada nevengiau to free speech'o, kad tu gali keiktis, tu gali gašliai kalbėti, gali prikolinti iš tas pats rasizmas, ane? Kada tai yra super protingam levelį, kada tai yra tikras bairis, kada ne tik juoksis neprotingas žmogus, sakykim, bet ir protingas sakys nice. Nes kartais matos, kai pasako bairį rasistinį, bet tu matai, kad žmogus iš tikro, taip galvoja, čia yra bairis. Taip, that's the nice. Kuris visą vakarą laiką, kada galės įterpti savo tą. Ir suka visos temas link to, žinai, juodi batai. O šiaip tai savo visą laiką aš matai... Top sportė užstato, kad jis jau bėga. Aš savo paaišymo visą laiką atiduodu visokių personažų kūrimui, tatviruočių dizainų darimui. Ir apsimti tokį ilgalaikį projektą, kaip, tarkim, komiksas, ir kuris gal... nebus pelningas. Jo, kuris turės dar kitų dalių, aišku, jis, kuris milžiniškas klausimas, ar jis bus pelningas, ar jis bus iš vis nevykęs, ar tai bus o tai neapsimoka tiesiog dabar ne į Lietuvą žiūrėt, o iškart eiti plačiuosius vandenis ir daryti angliakalbėjų auditorijai? Visada taip galvojau iš tikro, visada taip galvojau, kad reikia daryti, žinai, taip pat tokius performansus. Bet man pradeda patik Lietuvos rinka. Aš pradedu matyti čia mūsų žavų savitą humorą įsireiškimą, žinai, kaip mes galim apie savo kultūrą kalbėti, tiek kiek ko šūdino nutiko mum, tiek kiek ko gero nutiko. Bet aišku, grįžčiau, tipo, jeigu padarai kažką sėkmingo čia, why not adaptuoti tai jo į kitą rinką. Bet visgi būtų prikolas labiau paimti, jeigu tą patį daryti apie fermerius su tom visom, mane, tai nebūtų amerikietiškas fermeris, tai nebūtų koks rusas fermeris. Nu, šiek tiek ruso būtų fermeris, nes jis būtų lietuvis fermeris. Paimki mūsų Lietuvos kaimo kultūrą. Įdėti visą alkoholio vartojimo scenarijus ir apskritai. Jo, užsiminiai dabar, yra Gertrūda tokia, jinai yra irgi parašiusi, sukūrusi komiksą, galbūt girdėjai, ne? Grafinis į kartos dienoraštis. Ok. Jo, tai va šita, kuria ir dabar irgi išleidus novelę, šiek tiek skaičiau, labai panašiai, ji yra, manau, rašė 85 metų gimimo ir jinai kuria apie savo gyvenimo komiksą, žinai, viską išpaišo taip. Ir jinai neturi daug auditorijos, atrodo, nes jos visų pirma nepasiekė. Ir va tas, va, tai yra liūdniausia. Aš tipo, čia Olegas, kur buvo pakvėręs laidoj pasaulyje, ar ne? Aš žinau, kažką buvo pakvėręs, dar nepamenu, ar jį žinok. Nu, tai yra žiauriai liūdna iš tikrųjų šitas dalykas. Kiek Lietuvoje mes turim gabių ir puikių mėginimo, ne, tipo, eiti apskritai į rinką. Bet tai neįvyksta, nes
nu, publiką turi 8 žmonių, 100 žmonių. Mhm. Kad ir štuką turi žmonių publiką, tai nėra daug. Šiaip man atrodo, pas mus į komiksus, nu, čia aš dar pats esu iš tų, kurie žiūri kažkoks, ai, čia 7 metų vaiko. Mhm. Va čia ir problema yra. Yra. Man, pažiūrėjau, labai pakeitė Ramonas, pažiūrėjau, aš kai pamačiau, kai jisai, pažiūrėjau, skaito komiksus, aha, domisi. Man, blema, jam 30 metų, jisai protingas bičias ir jisai skaito jos. Kažkas čia turi būti. Tikrai yra afigienų komiksų. Bet epik, epik, iš vis. Pažiūrėjau, sėdžiu per paskaitas ir matom, kai žiūri. Žinai, pažiūrėjau, Batmano versiją, kuri Jokeris miršta, bet jis spėja Batmaną užnuodyti. Ir tas Batmanas turi 4 ar 5 zombius Robinus. Mhm. Robinus, kuriuos maitina narkotikais, kad jie jam paklustų. Ir vietoje jisai anakiu turi spigliuotą tokiu žiūrėti. Ir jisai tapęs Batmanas naujasis Jokeris. Kuris okay. labai labai baisių dalykų daro su... Čia yra alternative universe of that stuff. Čia ne vaikam komiksas, bet jis yra creepy. Yep. Wow, bet, žiūrėkit, tai buvo nesveikti. Tai yra kažkoks eiliškumas, kur tarkim, aš dabar esu tarkim, neskaitęs, noriu perskaityti ir tarkim, va, yra pirma dalis, kad viską suprasti, nuo ko pradėti ir jo, yra, greit. Yra, yra. Tai tiesiog yra pirma ten dalis ir po to jis išakoja ten, ne, į skirtingus personažus, į skirtingus... Kad nebūtų, aš tarkim... Aš nežinau, ar sutiksi dabar, bandžiau, aš pamėginsiu paaiškinti. Yra tos... Pačios pirmosios istorijos, žinai, kur būna. Ir paskui būna tų istorijų tesiniai. Į tesinius geriau nesivelk, nes jau ten turi būti visiškas gikas. Bet kad suprastum tą pradinį reikalą, kur aš dabar irgi buvau paminėjęs, tas Arkham Asylum, kur sukūrė, va tą gali perskaityti, ten suprasi plius minus tą visą, žinai, esmę. Čia kalbant apie superherojų komiksus. Yra aišku tie kiti. Labai geras yra The Last Man E, moros, ten kur vyksta, yra vienas bičas, ir vienu metu, bam, visam pasauliu visi bičai išmiršta, lieka tik moteris. Ir jis vienas lieka gyvas. Jo, jo. Yra adaptacija šito animes, man atrodo. Aha. Anime irgi. Hentai adaptacija. Aš žinok, ten būtų gerai. Ne, tu paklausyk dar... scenarijos, ką pasakė. Jo, jo. Taip, ir dar ten beždžionė yra, tai įsivaizduok, koks hentai išeitų. Zug hentai. Nu, bet hentai visada ten konteinino keiščiausių kalmarinių būtybių. Jo. Tai va, visiems buvo tas pirmas kartas, kai pamatai, nu, taip, pirmą kartą, kai pamatai hentai. Visiems buvo. Ir tu negali išvinęs ir stebėsi tam pačiu metu. Jo, ir patinka. Tai va, teisingai, tu man labai patiko, kai pasakė, taip ir reikia iš tikrųjų. Pasiskaitai originaliasias versijas, tam tikrų būtybių, kas tave domina. Geriau toliau nelysti, nes tai yra jau didelės istorijos. Ir tada gali, jeigu tau įdomu, tas... paralelės visatas pasiskaityti. Nu, kas yra įdomiau nutikę. Nes, pavyzdžiui, yra versija komiksas Deadpoolas. Deadpoolas įdomi, jis yra nužudęs, kaip viskas vyko, jis norėjo nužudyti Marvelio herojus. Tai jisai kaip gali tą fourth wall breaką daryti. Yep, yep. Tai jisai persikėlė į mūsų pasaulį, nužudė rašytojus. Ir to pasikoje išnyko visą Marvel visatą. Mm. Taip jisai nužudė. Yra keiščiausi visokių. Yra Toras varlė iš vis. Yra tokia istorija, kur Toras kaip personažas yra varlė su kūju tiesiog. Mm. Yra belenkie crazy dalykų. Yra pačiu kokių nors komedijų komiksų. Yra. Pilna. Mes gi laikraščios, aš dabar nelabai jau daug metų susidūręs, bet anksčiau būdavo gale keturių langelių komiksai, žiauri nejokingi. Pas mūsų Lietuvoje tai buvo tos nesamoningos karikatūros. Yeah. O užsienį būdavo, yra tas... Aš dabar nežinau tiksliai pavadinimo, tas su tigrų vaikas. Tai va, šitie eidavo, ten Garfieldas moros, tai va, šitie eina tokie, bet jie mažiukai, jie nėra tokie. Čia yra jo vaikam, apie būtinę situacijas nieko per daug grubaus nenutinka, nieks nemiršta, tu funky namiškos situacijos. Kad jie pavogė piragą, reikia įsiaiškinti, kur piragas dabar. Taip, nu va, taip pat tokie, žinai. Ja. Nu, aš spėjau, kad tą tokį jokingą reikalą yra sunkiai pavaizduoti, nes... Čia yra ginai toksai... Va čia viskas... Čia yra veiksmo, yra toks labiau. Tada jokingam reikale yra toks vienas mini trumpus komiksukus, kurie spalvingi tokie. Joan Cornelio. Jis buvo įvelnio akmenė tuo arsime. Bet ten tipo, kur aš... Ten crazy shit, iš vis. Kiek be gali... Bet tai yra genialu. Žiūrėjai praiksliuką ir tu valandą bandai suprasti... Jisai yra grubių padaręs rasistinių, seksistinių, brutalių, visokių yra pridaręs, kur tu
Wow, tau, tau bet vidų būna, gal ir netgi žaidžia jo, tas paveiksliukas, tipo, bet tai yra genialu. Taip išpaišyti, nerašant jokio teksto, kad viskas tai būtų suprast. Tai yra genialus istorijos pasakymas. Ten tokie būna punchline'ai, tokie, tai, kur eina du paveiksliukai ir tokie, toks ja. Bet kaip ir vat sakė, ai, su kartais turi grįžti atgal, kad suprast, kas šį įvyko, žinai. Taip, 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 taip. Ir tu grinai žiūri ir bandai tą mintį pagauti, kaip jisai norėjo visą, tipo, nu, aš nesu taip gaižės paveikstukus kaip jo, tiesiog tu žiūri ir tu odą paširpsta tie žinai. Tai va, prie to ir grįžtam, čia ir yra masterpiece'iniai artvarkai, kur tu nieko nenaudodamas, super simple stilistika padarė kažką nesveiką. Kur atrodo, visi, kas moka piešt, gali taip nupiešti, ne? Ir... O problema ir yra, kai tu pasitelki humorą į dialogo langus ir nieko nebedarai su vaizdinė informacija. Tai tas ir gaunas, kad tu gali anekdotą persiskaityti. Taip. O vaizdą reikia perteikti. Tai va, tas geras pavyzdys tenais labai. Va, gal. Joanas. Būtų va idėja, komedį daryti Lietuvoje. Gali tokį daryti, bet... Nebūtų populiarus, aš ne... Nu, jo. Jie tavo trys žmonės, tipo, mamo. Aš norėjau pasakyti apie trys žmonės irgi. Tai va, lygiai tas pats. Bet visada buhūra yra tema, kur gali užkabinti. Tu gali, jaučiu, su tokiu dalyku padaryti, taip žiūrint protingai, kaip jį promarketinti, ne? Tu turi užgaudyti vieną kažkokį momentą, tarkime, jis pusę metų. Bet apie ką? Tu gali baisiai gal ir gerą padaryti apskritai apie Lietuvos influencerius. Parodijuoti, pamėgdžiotą, na, tai eis kažkuriam momentui ir gal tai perkisti. Čia reikia labai staigiai leisti. Bet čia va, South Park'as jau turi būti. Ne, reaguoti į esamą situaciją. Čia ir... South Park'as genijai. O, čia taip, yra taip, iš vis highest level of bet ko darymo, kai gali per savaitę padaryti kritinį darbą visiškai. Taip. Matėt naują taip. Seriją? Dar šiandien iš šito mačiau. Apamai šitas, aš jau buvau, tada su Paul Dimiko šiek tiek šnekėjom, šitas sezonas bus toks, koks turėjo būti South Park'as visą laiką. South Park'as yra mano mėgstamiausias animacinis filmukas. Jisai tiesiog pasleidžia 30 kartų tą pačią seriją. Aš irgi turiu... Be šio sezono aš iš pirmų sekundžių, netgi intro aš galiu pasakyti, kokią seriją ir kokią bairį, kokiam sekundėme. Mes paleidom tada, Martis, kaip paleidom, paminėkite dar... Ajo, mes darėm visus... Airis irgi buvo, mes darėm visus personažus, nu, ketveriukai ir Buttersą dar prisidėjo. Ant tatruotę darė. Tai jie testavo mane, jie, tipo, dariau tatviruotę, jie man leido serijas, aš sakiau pavadinimą. Ir pavadinimą, sezoną ir seriją, tiksliai pasakydavo. Okay, čia next level shit, jau next level. Aš įžiūriu nuo vaikystės. Tas negražu, aš nieko nesupratau, kas ten vyksta. Taip. Man patiko brutalumas, kaip Kenis miršta, aš tų bairių nedaneždavau, bet aš pradėjau South Park'ą suprasti kokių 16 metų, kada man prasidėjo visiškas analizavimas, kas tai per dalykas, ir aš pagavau realiai koks genialus dalykas ten. Kiek prislėpta yra minčių, kiek pagautos visos ir grinai, kas eina. Bet tam būna, kad tu žiūri antrą kartą ir tik tada pagauni to, ko nepagavai prieš tai, trečią kartą pagauni. Trečią, ketvirtą, penktą ir vis pagauni. Buvo sezonų, kurie nuvylė, kuris įgandau, kas man parkui pasidarė. Man šitie vieni iš paskutinių jų buvo. Apie juos ir kalbu tokie. Kur testinumas, kur sakė, ne? Buvo labai stiprus testinumas ir jis buvo tas politinis ir tas toksai labai vienos pusės ir toks ne. Žiūri, patinka, ja. Bet ne iki gal, nesot parkas, netaip turiu. Ir bet dabar jie sugrįžo puikiai, tik jeigu to hashtago nebūtų cancel South Park. Nes jis biškį drebina, nesinorėtų, žinai. Aš tai tikrai nieks jų nekencilins. Ne. Bullshitas, žinai. Čia visiškas bullshitas, negalėtų tai būti. Ja. O su to Kenio mirimu, galbūt, aš matau, jau tu ekspertas šitoje vietoje. Ar turėjo būti taip, kad jisai visą laiką miršta serijose? Turėjo būti tokia... Bet kažkodėl jo nebebuvo paskui. Jisai žinai, paskui kodėl nebuvo, nes jisai numirė, sugalvojo jį visiškai ir numirint. Plak, o dabar Kenis yra, ar ne? Ir... Nes aš šiandien žiūrėjau intro ir buvo Kenio, tipo, kai jie ten visi paskui mojuoja rankom, ta pati pradžia, ir Kenis buvo kartoninis padarytas ir jis taip nukrito, tuf. Iš manos šitam epizode nepamačiau Kenio arba... Ką tik buvo tokia halucinacija, kas įvyko. Aš permečiau vaizdinius, bet aš nerandu irgi Kenio.
Nes aš irgi dabar Kenny nerandu. Guli. Hashtag where's Kenny. Man matai, reikia dar serijos po 30 serijų kartų pažiūrėti, kad aš susiprašiau. Bet čia labai geras. Ar rimtai, ar Kenny's yra? Aš dabar ką tik pagalvau. Nes viskas yra labai koncentruota į istoriją. Labai nice paimti tipo, ir pirmą seriją. Paims Randy tiek laiko davė Cartmanui. Ir tu žiūri mėgaujas, bet tu nepastebi, gal Kenio nebuvo, gal. Taip. Man patiko... Bet čia tipo, visas personažas mėga, tu net nepastebi, kad jis dingo, tipo, yep. Kartu, ja, visi, visi, ja, žinai, bet ja. Jis... Kaip, tipo, tu, kiek... kaip tu, kaip tu, aštuntam gal į sezoną, jo Kenny Dice buvo serija, iki aštunto sezono niekam ir nerūpėjo, kad jis mirdo. Ja. Jo, šitas prikolas. You bastards ir viskas, ir tom pasibaigė. Čia kur, kaip kalbėjai, nu, kad daryti tatuotę vienam draugui su parku. Šiaip apie tatuotės gal... Aš kiek žinau, įdomus pasaulis. Ja, kaip žinau, kad tarkim ir tavo šeimoje, kad nu, sunkiai pradžiai priėmė, kad čia nes vyresni žmonės, kad darai tokį dalyką. Apskritai adaptacija. Aš išvažiavau į Vilnių mokytis. Mhm. Mokytis multimedijos dizaino ir pirmais jau metais, net nebuvo pusę metų, praėjo keli mėnesiai, aš sugalvau, kad aš darysiu tą atviruotę. Nu, bet visko... Anksčiau esi bandęs. Ne, aš anksčiau tiek, nusakykim, tiek. Tiek ir mėginom, buvom nusipirkę kinietiškos aparatūros, labai jauni būdami ir tiek viskas ir jų. O tai prasidėjo viskas mano pirmam kurse. Aš kaip paišantis visą gyvenimą žmogus atradau pagaliau naują sferą, kur norėjau dar papaišyti, ne? Ir tada viskas sakiau savo. Davai, būnu tatviruovčikas ir visą savo laiką ir pastangas tam atiduodu. Jau dabar ir eina kokie 6 metai, jau vis geriau ir geriau jaučiu. Jau atsijos, tai stilius jau patogu. Jo, bet pradžia buvo sunki, aš nekalbant ir apie visą namų adaptaciją, labai sunkus darbas, labai... Būti labai... tatviruočių meistru? Ar... Jo, būti tatviruočių meistru, apskritai visa atsakomybė, informacijos toka, man labai pasisekė, aš buvau pirmas mokinys Jungle Street. Okay. Kamila buvo mano mokyta, tai pradžia man buvo sviestų patept, vadinkim taip. Bet po to labai sunku buvo, ne? Po to vienam išėjus, jo, kol tu susirandi savo klientūrą, kas tavim domis, kam tu darai, jo, tai sunkus labai darba. O adaptacija su šeima, tai turiu tėvus pasakiškus, kur visada palaikė, belė kokių... Bet sako, čia esiniu... Ne, čia viskas... Žiūr, tėvas tarka nešas jau. Tėvukas senį jau full sleeve pasidarės. Kiekvieną kartą yra pamatai, čia užtruktinės atravo. Tai grįžti ir visą. Senesnių mano šeimos narių buvo tokia kraupesnė reakcija, žinai, kad... Wow, what the fuck, senį? Banditas varys į kalėjimą, viskas. Batai, tipo, viskas, jau anuką prarado. Tai buvo toks, žinai, samišis, kas vyksta apskritai, bet laikui bėgant tiek ir te reikia, kaip ir visiems žmonėms, žinai, tipo, niekada nesidarysiu tatviruotės, tu niekada nesimatęs, kaip daros tatviruotės, tiek ir te reikia. Užėjo, tarkim, sakykime, mano močiutė buvo pykčio šaltinis, kelis kartus užėjusi, pamačius, kaip viskas vyksta, ne pati... Nori demonon kaklą dabar. Nu, tiek nebuvo. Keksiuką kokią nors. Aš žinau, kad mano sesė lėčino ją pasidaryti vienodas tatviruotės. Bet tenka žerdais, iki to, kad yra. Bet jo, viskas labai paprastai atsisijavo, žinai. Aišku, kai... O tai ir dabar namuose buvo, aš grįžau į mamos gimtadienį. Ir iš dušo išėjau po triusikų į namus ir jau į mamos gimtadienį buvo anksčiau atvažiavus močiutė. Nu tai jai geriau manęs nematyti, žinai. Yep. Kiekų? Kada baigsis? Kiek galima? Ja. O tau yra ribos, ko tu nesidarytum? Jo, yra ribos. Bet aš nesakau, kad nesidaryčiau, bet yra ribos, kokias aš stilistiškai įsivaizdavau. Ja, tai... Visgi galvoju, veido nenorėčiau, nors face tattoos daros toksai jau common reikalas, bet veidas yra, žinai, ta dalis, kur visgi tu su ja kontaktuoji, tai jai kaip ir, man tatviruotės niekada nebuvo reikalas dėl kitų, žinai, todėl mano ranko švario, žinai, bet aš kojas visas esu nusitatviravęs, nusipaišęs. Tokia ir idėja bus, nes aš savo tatviruotės slėpsiu iki pat, kol užsipildysiu iki kaklo. Tada iki rankų. Taip.
rankos mano liks baltos ir tada jau damušsiu. Ir į galvą įsitvirtinu. Galva tai neveidas, nes aš labai tankius plaukus turiu, tai aš užsiauginęs tiesiog ir neturėsiu tos tatuiruotės. Ir tada, kai jau mano paskutinis patepimas bus, mano rankos bus švarios, bet aš pasidarysiu pirštinę. Okay. Įsitatviruosiu jau delnus tada rankas. Bet ir, žmogus yra suplavęs palypti. Ir aš tai būsiu pabaigęs, man atrodo, savo tatviruočių kelionę, sakykime. O tai netrodo, kad dar patom dar norėsi papildomai? Žinau, kad dar norėsiu, bet man atrodo, tada man jau užteks. Aha. Manyčiau, kad man užteks. Bet sakau, tokias safe zonas laikau veidą. Jo. Nes tai yra toks bendravimo šaltinis, kur tu norėtum visada žmogų neskaityti ant jo veido, kas parašyta, o žiūrėti į akis ir bendravimą. Šiandien šikniniai reperiai, ne? Mūsų vakarietiški turi, blėt, išsatyra nesąmonės ant veido. Alive. Alive. Post Malone yra satyrajas Always Tired. Nes vis laik visis vaikštis, vis laik pavargęs ant pakmėlo žmogus. Tu žiūri ir tu matai, kaip jo kepinis verkia iš tikrųjų. Bud Light and Cigarette. Jo, jo, jo. Man yra jokinga, kad jis faina, bet jeigu ne visam laikui, taip. Festivalių bairiai. Purškiamas visokios tatuiruotės. Ta Maiko Tysono. Maiko Tysono visada eina. Yep, yep. Čia Vilniuje tas Tysonas, kur vaikštas. Aš gyvas dar. Jisai gyvas ir jisai rodo pliką penį, kai vaikšto po Vilniaus gatvę. Nes jisai gyvas, bet jis jau eina iš proto labai smarkiai. Nu, a, jis jau nėra išėjęs? Jis nebuvo išėjęs iš proto. Matom ir problema. Bet problema, kad jisai evoliucionuoja. Bet jisai gali būti superherojas. Žinai, kokia supergalia sušauti narkotikų kokį nori kiekį ir likt gyvam. Toks pats lėkia, tai buvo, Viskas normaliai. Nauja tatviruotė ant veido, tik atsiranda kalašas. Vis man atsturi kalašą jau. Dar vieną kalašą. Po aki, man atrodo, yra taip, kalašas, taip. Dalgis ant žandų. Taip. Ne, bet būtų, pažiūrėjau, iš jo perspektyvos, kad jisai pastoji kalbą su kažko, tai jis, kad jisai gyvena savo pasaulyje, jam pasaulyje kaip komiksai. Ja. Čia irgi galėtų būti jo mind... Kaip patapai supergeroj. Jo. Žiūrėk, dar šiandien vat, apie tą tatviruočių kultą. Šiandien seniau buvo tikrai atrodo tas dalykas, čia turi tatviruoti išskirtinis. Mm-hmm. Šiandien visi turi tatviruoti. Dabar yra labai mažas kiekis iš jaunų žmonių, kas neturi tatviruoti. Seniai ne tai, kad visi turi tatviruoti, visi daro tatviruoti. Dabar jau dabar norėjau pasitį dabar. Ir visi taip yra meistrai, taip, visi yra meistrai. Visi yra meistrai ir visi turi tatviruoti. Labai paprastas reikalas pasidarė jau. Skaityk, kai technikos nebuvo gauti atviruoti. Išlapimo tai, rašalo. Kūrą ir susigalvodavo ir su gitaros stygą pavaryti ir dar kaip išėjo. O ten iš tikrųjų maišo šlapimo rašalo kaleimė, ne? Ir, nes šlapimas padanga, yra pažiūrė, puikus anestetikas. Jisai vienintelis dalykas, kuris prižiūri tave nuo užkretimų, tarkim. Mm. O viskas būdavo padas. Nes guminis padas... Jo, arba ten, pažiūrėjau, kokią padangą ten rasdavo. Ten, kuros, gavo, kažką, kas turėtų juodo pigmentą ištirpindo, tada tušinukų rašalus maišydo visokius, tada šlapimas, tas vat, anestetikas. Ir gitaro stygą kažkas, belekas galėjo eiti. Nu ir išaugom iki visiško paprastumo, ir azėte įsikiši blokelį, įsidedi adatą į mašinėlį. Ir išstatviruoji mišką aplink ranką. Mišką būtinai. Ta tamsų mišą, kur turi. Bet kažkas kaip tik pradėjo, čia buvo kosmosas, ten atsiminyti, kokie kėti bahūrai buvo mėsų mišku. Bet su to, žiūrėkit, aš niekada nesmirkiu, man patinka sekti, ką žmonės daro. Tai mados yra nesąmonė. Bet visada, pažiūrėkit. Kai Jungle Street iš vis darėm tatuškės ir man reikėjo mokintis, tai buvo toks bumas Infinity ženklų, kad aš galėjau vien per dieną pasimokinti 30 kartų, kaip padaryti Rimtai? Infinity ženklą. Kosmose. Ten bet kur būna love? Toks ir skirtumas. Freedom. Arba plunksna išeina, arba love parašyti. Arba geriausiai kur... Ai, dar gali būti... O sapnų gaudyklė? Sapnų gaudyklė popular. Labai popular. Tas vienas pukas, kur išėina, kai tie... Pienės pūkas, tik svarbu į ką pūką išeina, ar nori... Ir penis užausiečiai, toks malis. Man pasakoja... Man draugas siuntė dabar penį neužausies, man atrodo. Ant ausies. Bet po to pažiūrėjau, ta čvakė ten visokių prisidarė. Okay. Taip, Vainis pasakoja, kad jo pirmas, kuris pradėjo nebedaryti, ir buvo tie taip, visi pūkai, Infinity, piramidės, sakim... Mm. O tenka va, tau dažnai taip atsakyti, kai ne, senė, smildomas. Pas mane, žinok, ta klientūra, man jau to nebereikia daryti. Labai kaip tik tu funky darbuotė, mano Instagramui pasižiūrėk, taip, aš esu animacinius visus personažus dar.
Pas mane eina žmonės kaip tik su projektais, gal kurių kiti nedarytų, kaip pavyzdžiui, žino, va, buvo vienas šiokas, atėjo, Dick Butta, žinot, personažą, pimpaliukas su subiniu. Tai tokį pasidarė ant subiniuko, žinai. Right. Jam nieks nenorėjo daryti, žinai, bet aš tokius užsiem, daug, daug prikolų visokiausių sudarė. Turiu ir keiščiausių prašymų. Žinot, kada sustojau, ko nepaėmiau, tai turėjo būti žiedas ant pimpaliuko mano draugui. Tai ten galvojau, kai... O tu taip, kai tatiruoji penis, tai kaip žirkieną jį paėmė, taip į savo. Tai aš tau, tai va tas ir buvo, kai susidūriau su ta situacija, reikia apgalvoti, kaip tai čia viskas vyktų, aš nesutikau dar, aišku. Ir aš galvoju, suprantant vyrukai dėsni, oda turi būti temta, ne? Aha. Nu, būtų geriausiai. Tai pirmiausia, reikėtų gerai padruočiant draugą prieš darant. Nes kitaip, žinokit, nieko neišeitų. Ant skalbinių virvės su saktukais. Tada vartėm variantą, kad aš prižiūrėsiu gal, o jam mergina darys, nes čia jau kažkaip gal, sakykime, išsivartama. Bet galų galiausiai dėl injuries pagalvom, kad gal ir nereikia. Nu, nes čia tokia vieta, kur geriau nemokančiam žmogui neduoti badyti. Ir apskritai visiems siūlau ir nesidaryti ten, kam ten ir daryti. Ne, aš žinau, kad klaipa tai kažkas buvo bumbras, kur turėk kryžius ambybės travęs. Na, jisai, sakė, Baltijos paskaitą vaikštą. Aš tai krikščionį, žinai. Apverst. Nu, prikolas. Yra tie tradiciniai būdai, kur, tarkim, Japonai ar ne, dar kažkur, kažkada buvo, rodos, Facebook'ai metę, ten keina visi tie viral video. Kažkur viena moteris gyvena ten Nepalo džiunglėse, kalnuose, ir tipo yra belė kokios eilės, kad jinai padarytų su tais dviejais pagaliukais, kur tipo daužo. Ir jinai adatų nekeičia. Ir čia, nes tai jos bairis yra, tipo, jeigu tu pas ją daraisi, gauni plus lygą. Nu, yra tokia tikimybė, bet... Ir jai mokėti nereik šaivai cigaretės. Tipo. Cigariukai tinka, nes jai 100 metų mažas, jinai gal bando greičiau numirti. 102 kiek į tą. Tai visas bairis yra, aš pats tikrai norėčiau. Čia yra gal ir, sakykim... tiek jau senai, iš tiek senai likęs kultūrinis atviravimo aspektas. Bet visgi tas dalykas man su tų adatų nekeitimu labai nepatiko. Ir tu negali pas ją pasikeisti, tu neateisi su savo adatu. Taip. Čia jos kažkoks spiritual thing, būtent jos tie dalykai. Gal jinai kažką super anestetikui tam naudoja? Gerą šlapimą naudoja, ne? Gerą šlapimą, gal pavindam 100 metų senumo. Patvirtinta, žinok. Patvirtinta. Ta prasme, jinai pradėjo daryti, kai dar nebuvo antro pasaulinio karo įvykusio. Taip, jinai žino, man atrodo, geriau negu... Kaip ką išrasti. Tai vat, prikolas, aišku, ten eilių ir bus iki jos mirties. Mums visada patinka kažkas naujoviško, ko kiti neturi, nes kalbant, va vėl grįžtant, tatviruotės turi visi, daro visi, bet ne visi turi handpoke tatviruotę. Dar iš 100 metų močiutės, iš kažkur Tailando. Šiaip, kalbant apie tos, kad visi dabar mėsai, kai mes buvom užėję tą parduotuvę tatviruočių, tų aparatūras, tai prie mūsų, sakiau, 4-5 susirinkinėjom mašinėlės, nuo jie meistram. Easy. Čia per kokį 10 minučių 15. Mano du mokiniai mano yra paprašę mokytojų, ar padėtumėt nuėti susipirkti techniką. O tai kaip mokinės, kur ten ant tų keulės odos nusipirki iš bačerio kokią nors ten, aš buvau skaitęs. Ant savęs darai. Pusė nebaigtų daryti. Aš vis dar ant savęs, aš vakar pasidariau gorilas tatviruotę. Nu ir tu jau gal ne tiek ten ir mokinės, kiek tas kausma kenti, jau viską kaip ir moki, nu tokiam levelį daryti. Bet geriausiai ant savęs, tiek turi odos, o kam gadinti kitų. Visgi darant ant tų visokių fake skinų, apelsinų žievelių. Tu nerizikuoji, ta prasme. Tu nerizikuoji, bet kai tau reikia, ne, po pusės metų darimo ant keulės odos daryti žmogui. Jo. Nu, sorry, bet ne keulės, mes ne taip viskas veikia. Ir tada tu pradedi tiesiog... vėl tą patį mokymosi procesą. Tai kaip ir prašvaistai savo laiką. Mano pirmą tatviruotę buvo ant savęs, tada šautiautas Arnoldui Baldrušaičiui, sorry, dar vis. Buvo mano grupiokui.
Aš tai dar... Taisėm po to porą kartų, tris kartus. Pradžia jinai yra iš nieko, apie nieką, bet darant, nušalant ir darant toliau, tu kažkiek įsiverži. Aš taip pamenu, net atrodė, bet pasibandymas, kaip pas mus namie buvo ir kaip pasikur grįžių darėt. Ir ten, nu, vakarėlė. Bet Airida čia jau nesažininkai, ten nebuvo mane. Skaišiu buvo. Ten buvo gilus vakarėlis. Ten buvo gilus vakarėlis, ar gal netgi antradienis vakarėlis. Ir darė liniją ir ten... Taip, nu, ir ten kryžių turėjom padaryti, kažką tokio turėjom padaryti, bet nei tasai žmogus, kuris atsakingas už mane, nei aš, nu jau nebebuvom kaip ir savo pavidaluose. Jau labai sunki ta situacija. Bet čia buvo pati pradžia. Nu, gal ir atrodė, kad ta linija tiesiai brėžiu, bet ten buvo žaibas geras. Ir man tais ar po to vaikščiai ilgai su jo, taip pasakai. Mm-hmm. Bet viską, vat, ta pradžia, aišku, jinai, nu koks tas ir gyvenimas buvo, įsivaizduok, pirmo kurso studentas atvaręs. Tai parties, a lot of weird stuff ir ant skelbimo mašinos tatviruotę darai ir aukštin galvą darai tatviruotę ir darai ten ir tokį. Kartais būdu iš vis random tų darbų, daryk freehandą, daryk ką nori, tiesiog sėdi barakį ir daryk kitas tatviruotės, kas nori. Bet visai gal su laiku kažkokia profesionalumo daugiau ateina. Tai ten... kaip ir su bet ko, kaip ir visą gyvenimą aš paišęs kažkada, bum, paišai ir po to pastebi, kad wow, žmonės sako, seni, tu varyk paišyti profesionaliai. Ir tu žiūri, kad tu toliau paišai taip ir tau nieko netrodo ten profesionalus, bet tu gauni darbus, tu pradėti užsakymą iš lempinį. Dabar irgi turiu pasiūlymą žaidimą, kur būti dizainerį žaidimą. Aha. Nu, iš konceptą. Lietuvičių. Bet čia kokį kurią tokį tą telefoninį žaidimą labiau, nes lietuvi, no. ar kompiuterinį? Sakė jums PC. PC? Yeah. Okay. Čia vat, apie video žaidimus dar, jau, nes visai būni tas žmogus ir ateina ir parodo kur niekur nėra internet informacijos, bet jis ir parodo, kad toks žaidimas išeis. Mane gerai kabina žaidimai. Ir kas dabar, šiaip aš nesidomėjau apie sporto žaidimų? Kas... Iškart galim grįžti prie komiksų. Dark Knight'as išleido savo tos Arkham Games'us, paskutiniai visi buvo kosminė. Aš perėjau tą Arkham Knight'ą. Ir galvojau, geriausias Superhero Games'as, vis dar gal jis man yra Superhero Games'as geriausias, mėgavausi. Ir dabar šio mėnesio 5 dieną išėjo Spider-Man'as. Aš girdėjau apie tą Spider-Man'ą. That's awesome. Awesome? Jau aš žaidęs daug Spider-Man'o žaidimų prieš tai. Milžiniška problema, niekada neturėjom normalaus web swingingo. Nu, ta prasme... keliavimo per miestą. Dabar jis padarytas amazing. Awesome iš vis. Tipo, kaip su Batmanu skraidydavai po Gotamą visą, tu dabar gali varyt po visą San Franciske, kur Spider-Man'as gena. Tai super, viskas po kol kas nice, bet bieškit turiu tokių neramumų, nes man vis dar blogiečių nerodo. Tai aš galvoju, nejaugi jie man pirmoji daly rodys prastus blogiečius ir tada aš turės jau antrą dalį pirkti. Čia gali būti toks marketingo sužaidimą. Bet šiaip žaidimas nerealus. Visa ta web swinging mechanika nereali, vaizdiškai viskas tobulo. O šiais metais, ko dar gražaus galima tikėtis, Hideo Kojima, toksai čuvakas, jisai turėjo Silent Hillą kurti. Jeigu žino tokią frančizę, siaubo žaidimų. Ir jis išleido demuškę, ir ta demuškė išnešė visiems smegenis ten savo realumų, gliukais, šitas sailing. Šitas paskui, kad ten jis pasaulis, visa, kaip, kur didžiausias pasaulis, ne, yra... Ne. Kažkui paskui, kur... Minecraft'as turi didžiausią pasaulį. Ne, gal. Taip. Sakai, Minecraft'as. Ten sudėjus viską, visus tuos ten, manos, ten su visata palygino. Ten jis tikrai yra belio kokio dydžio. Gal, ar nežiūrėjau, ar pasaulyje, bet tu pasakai kažkas, kad ten daugiausiai, kažkaip, kad ten vienu metu vyks viskas real time, man atrodo, kažkokį. Tu apie Falloutą. Nes gal tu apie 76 Falloutą. Nes jisai dabar West Virginia padarė, didelę valstiją. Valstiją, o jo, sorry. Mountain Mama.
Jo, jo, ir tipo, bet dabar kiek review visokių išėjo, gal ten ir netoks geras reikalas, kaip tau pasakau, bet still lauksim, žiūrėsim. Tai grįžtant prie Hideo Kojimos ir to, nu ir gavos, kad neišleido to Silent Hill'o kažkas mm-hmm. ten su nesuėjo, tai jisai Dead Stranding, viens ant savę žaidimą išėjo kurti, kuris atrodo bus tikrai labai amazing. Mm. O grįžkim prie šių metų pačio geriausio žaidimo, tai visi sutiks God of War'as buvo. Tai yra nenuneigiamai, tipo, tie grafika, tiek storyline'ų, apskritai bendravimų tarp personažų, šių metų geriausio žaidimas. Horizon'as geras žaidimas, Witcher'is geras žaidimas iš senesnių. Žaidimų pasaulyje iš vis... Turim žaidimus pradėti suprasti, kad tai nėra addictive dalykai, nu neskaitant Fortnite'ų, kada tu pradedi iš tėvų siūsti babkes, kad gautum skiną ir mokėtum šokį naujo mokyklų. Taip, taip, taip. Bet paėmus vyresnius, gal sakykime, mm-hmm. žmonės, kur netiek eina į online gamingą, tai man tai yra asmeniškai geriau negu knyga. Tai yra vaizdinė vizualizacija kažkokios nuostabios mm-hmm. istorijos, kur tu praleidi ten, tarkim, vienu ir šešias gali valandas, kitur gali ten Witcher'į gali užstrikti ir visą gyvenimą savo. Bet tu visiškai tą laiką mėgaujas kaip skaitydamas kokį fantastinį romaną, fantastinį knygą ar tą patį kriminalinį kokį trilerį. Tai yra pasak. Na, aš pilnai tai yra... sutinku, aš žiauriai sutinku su to dalyko, kad reikia žiūrėti kitą prizmę į žaidimą. Visi visiškai galvoja, kad tai yra kažkoks labai addictive. Taip, tai yra addictive dalykas, bet tu gali būti addictive ir kitur. Tu, tarkim, biliardo žaidėjai, jie yra... Jie miega tenai. Jie miega ant stalo, teisingai. Ja, ja, ja. Ten... Aš vakar va pavyzdžiau, kaip tik vieną, nu, kai mes važiavome iš Kauno, tai į biliardinę. Prasme, tu gali daug visur surasti. Jeigu tu mėgaujasi ten vakare ar šiaip praleidė ten porą valandų prie to game'o, why not? Tai yra žiauriai faina, tai netgi yra gerai, tavo reakcijos laiką tobulina ir visą kitą, žinai. Tas, kad žmonės, bet kuriam dalykė gali būti labai, kaip, nežinau, alkoholis. Tai nuo mūsų jau prado, paimkime mane, mes žmonės jau gimstam ir mes esam, tipo, pilni tų priklausomybių visokiausiai. Mm. Tik mes susidėliojam, kas mum gerai, kas ne, ir kiek mes jas suvaldom. Mm. Tad, pažiūrėjau, tarkim, vieni bėgiojat pradeda, visą ten bėgioja, pusę paros bėgioja. Nu jo, imant tipo priklausomybę, irgi nereik priklausomybės, kaip daug žmonių supranta, mm-hmm. tipo kaip ir apie žaidimus, priklausomybė jau stobal narkotikų šauna. Švirkštų visada vienu, šitas tai visada... Bet nepaima būtinių priklausomybių, paprasčiausių priklausomybių. Kad ir tas pats, nu, alaus išgerimas kiekvieną dieną, ne, mm-hmm. po 2-3 alaus. Nealkoholizmas, bet jau yra super priklausomybė. Jau, jau. Ir daug tokių visokiausių pavyzdžių. Kiti žiūrėkit... Taip pat teliko žiūrėjimas, kas ten yra... Kokia didelė problema nuo maisto, kur priklausomi žmonės. O čia šiandien vienas didžiausių kultas tikriausiai. Visada nori šoto riebalų įsivaizduokit. Maybachai, skambinė. Visada tau reik šoto riebalų ir tu negali kitaip gyventi. Tu galvoji apie McDonald's visokius. Bet čia iš tikrųjų, aš pažiūrėjau, tarkim, ten nu, rūpiųjų tirksėjimą, nu, tikrai daug valgau ten McDonald's visur. Fast food. Jo, ir dabar tipo eini, aš jau dabar pradėjau sakyti, kad eini, tu pizda nori viskas, tipo nori to, aš mm-hmm. tokio dreba, nori bulvyčių, nori. Dabar, yra, jo, jo. Dabar pradėjau savo kontroliuoti, kad tu drebindu šito. Reikia gerti daug vandens. Vanduo yra gerai. H2O. Jo, tai mes kaip ir į pabaigą, ne, jau, mm-hmm. labai ačiū Algimantai, kad ateis. Labai ačiū, kad pasikvietė, labai smagu. Aš šiaip norėčiau dar ilgiau daryti. Bet mums reikia laiką įsitilpti, žmonės paskui nebeklausys, bet aš manau, kad mes dar susitiksim. Ja. Ir sekite Algimantą, koks to Instagramas yra? Seras Algimanta Žadeikis, o jei norit pažiūrėti, ką paaišo mokyklėliai, Seras Art School. Jo, viską dar sumėsim. Malonu buvo pabendrauti. Taip, ačiū labai. Kie.